Labas rytas, labina, labas vakaras. Skėlėme, pasportavome ir esame Ukmergėje. Viskas tiesiog aфиgena. Vienas dalykas, kuris gal blogas, tai kad pasibaiginėja mano jau Old Spice'as. Tai nėra labai gerai, va jau tušės reikės Vilniuje arba Ukmergėje šiandien ar kada nusipirkti. Dėl to, kad visgi geras dalykas žiūri ir taip taigi baigėsi, visas man nelabai patinka. Nežinau dėl ko, bet to dar normaliai dažnai nešyti, pabiški. Tai greit išeina, nu, nežinau. Bet ne. Šiandienos planai yra tokie, kad beveik jų nėra. Epizodo atžvilgiu išrutuliosime kažkokią temą vis tiek. O taip, tiesiog pradėkime savo dieną, šypsokime daug, reikia susitvarkyti savo plaukų. Gražus oras, tikrai visai gražus. Biškiuką vėsoga, bet nieko. Nuvežėm sesiją į mokyklą. Jo, dabar atvarėm pas mamą į darbą, einame pas ją. Pasimsime, ką reikia ir ką paduosi, tada tikriausiai darysime kitus darbus, tai yra važiuosime kažko tai nupirkti ar kažkas tokio. O po to nežinau, ne mačiutė sakė dar paskambinti paskui. Todėl žiūrėsime, gal ką mačiutė dar yra sugalvojusi ir panašiai. Tai va. Planas pirmas, kai paskambinau mačiutei. Eikam važiuoti dabar iki kaimo, paimti mačiutę, nuvežti ją Ukmergėn, tikriausiai apsiprekinti, kiek spėjau greitai. Ir tada reikia pusės pirmos susukti ir grįžti namo. Bent jau tokie yra planai pas mus. Tai va. Ką pas mamą pamatėme, tai pasižiūrėjome, kaip mamai sekasi dirbti naujoje parduotuvėje. Pasakė, kur reikia namo, ta prasme reikės nuvažiuoti paskui nupirkti herkui dar pavalgyti sauso ėdalo smulkaus. Tai va, su tais dalykais tai pabaigta, važiuojame dabar į kaimą. Kelias kaime, žinokit, belė kaip slidus, ta prasme, čia visur normaliai, keliukas geras, važiuoja gražiai, kaimo 3 km ruožas, vien ledas. Vos sustojau, ta prasme, išsukt posūkį, važiuoju lietai, stabdau ir čiuožiu visą laiką, tai taip čiuot sustoju, bet sustojau. Tai dabar svažiavame į Ukmergę. Jos nori užoldų pasižiūrėti, tai va dabar žiūris užoldas parduotuvėje. Buvom dar kitoj parduotuvėje tenai, bet tenai nerado, iškart sako, negražu, iškart išėjo, va tik tai atėjo, pamatė, čia išėjo, iškart dabar šitą atvežiau, čia pasižiūrės, gal yra užoldas, gal ne, nusipirks ir tada nuveš dar į Lidlą ir po to atgal. Tai va, viskas labai gerai. Svarbiausia yra padėti saviems ir, nežinau, būti pačiam geram. Kame dar skyščia langų, pasipylėme iškart 3 litrus, dabar ramu, pilnas, pripiltas gerai. Bam, Simas. Plan slidu, nereikia vėl išgirti prieš kameras, nes bus ne kažką ypač dar kaime centre, ne. Paskutinė parduotuvė, tai yra kaimo parduotuvė, kurioje darbišiuką kažko nusipirks, nes dažniausiai laiką mieste nenusiperka visko. Ir tada dar sustojau šioje parduotuvėje kažko nusipirks. O šiaip, viskas visai neblogai. Beveik 12 valanda, prisime jau greitai į Ukmergę, dar gal prie kokio ežeriuko nueisime, prie savo balos iškas tos pažiūrėti, kaip laikosi. Manyčiau prie balos dar staigi nueisime ir visio. Taip, laukia vėl ilgas kelias šio keliuku dėl to, kad taip. Kalbu su jumis, bam tėtis, kai man sako, reikia važiuoti į bykvą. Tai va, nuvažiuosiu staigi į bykvą, bet tiek reikia pažiūrėti, kaip atrodo mano kaimas ir mano balytė. Bam, aфиgenai, tikrai gražu, tikrai. Jau greit užšals gerai ir galimės daryti nesąmonės visokias. aфиgenai. Tai va, judame dabar vėl į Ukmergę, nes reikia dabar važiuoti į bykvą, pasižiūrėti, kiek spėjo mamai skalbimo mašinos. Todėl judame dabar tenai. Čia, sutvarkėm visus reikalus, esam biukuvoj, paėmė mamai naują kiviuo mašiną, nes kadangi taviškai sugeda, dabar parvešėme ją namo, nunešime vidun, arba nenunešime, o po to važiuosime tėtis pasiimti iš mokyklos. Tai nebloga šiaip skalbenkė, tai kam įdomu 7 kg talpos ir panašiai, 1400 susikimų per minutę ir kaip ir visio viskas. Dabar dar atvarėme į maksimą, parvežėme mamai kiviuo mašiną, viskas yra normaliai, reikia pasiimti biškį saldomynų ir panašiai, tada dar reikia dar surelį kažkokių. Barakui dabar jau ramu, kokias 2 savaitės nereikės nieko, bet šiaip reikės tavo mato pasiimti nepamiršti, žinoma, tada dar alėjau. Kitų medžių okay. Lengva istorija. Mama šią automatinę turėjo jau kažkur apie 14-15 metų mažiausiai. Nei kartą nekeitė, karts paremontuodavo, bet patys tėvai, ta prasme tėtis, dėl to, kad tėtis šitą dalyką moka biščiuką, paremontuodavo ir netelio skalbdavo ir viskas būdavo labai gerai. Bet galiausiai atėjo galas praeitą savaitę, neklistu, visiškai nesugedo, ten viskas išsilankstė, ten sulūžo, tiksliai nežinau kas. Iš čia atrodo, kad viskas normaliai, bet vidu tikriausiai viskas jau subirėjo ir panašiai. Šiandien su tėčiu paėmėm ir nupirkom naują. Taip, tėtis dabar Alytui, todėl aš pats viską padariau, bet žinoma, jo vardu viską darėme. Paėmėm, nupirkom mamai kalėdinę dovaną, naują skalbimo mašiną. Ir manyčiau, tai yra labai nuostabi dovana, dėl to, kad jinai jos norėjo ir jo gavo. Nors tėtis, kiek žinau, sakė, kad šiandien tikrai jos nepirks mamai. Girdėjau, taip sakė, tikrai nebus jos 100%, bet va, taip, opa, ir paėmėm. Tai va, aišku, mama dar to nežino. Šiandien mama grįš tik 12 valandą nakties namo, tada tik tai pamatys. Todėl reakcijos, aišku, jos nesiek neįrašysim ar panašiai, bet manyčiau, kad bus laiminga, tai yra labai gerai. Manyčiau, tai yra pagrindas. A dabar, draugai, baigus šią istoriją, reikia varyti pas šunį ir susitvarkyti visus kitus namų ruošos darbus, nes darbų pilna.
medžių iškūrėm, viskas labai gerai. Tai va, dabar palauksime, kol normaliai įsikurs. Ir tada tikriausiai vešime sesiją jau šokių treniruoti, nes tokia yra plomai, šiaip aplomai tokia diena su judesiu biški, bet tai yra gerai, kai turime veiklos ir panašiai, nes man tikrai patinka kažką tai veikti, daryti ir panašiai, nes tos veiklos kažkaip liūdna būna. Dabar toks yra tik tai gyvenimo klausimas, ką šiandien valgyti, nes mama vis tiek tai 12 naktis tik grįš. Tai reikės kažką pačiam gamintis, bet tai tikrai nėra blogai. Bet vis tiek, reikės žiūrėti, ko gero yra šaldytuvė, tai va. Nu va, nusipirkam pizzas, reikia dabar viską pizzą pavalgyti, nes kai mamas nėra, tai reikia kažkaip gyventi, ar ne? Tai va. Beveik 11 valandą vakaro, surytino beveik visą epizodą, laukiu mamos, kol mama grįš, sakiau netoliau Ukmergės, todėl toj manyčių turėtų man paskambinti, kad aš ją pasimčiu, dėl to dabar esu centre, kad iškart paimu ir važiuoju namo, pabaigti šį epizodą ir eiti liulė. Kažko pradėjo grauž pasitipi, dėl to gali švies biški barzdaivara, bet taip parvežė mamą, viskas namelė. Tai va, draugai, ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime rytoj, su kitu epizodu, su kitais nuotykiais, prenumeruokit, sėkite svajonių, ir šiandien viskas. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Tai va, draugai. Ką žinau, rytoj net nesijūtoju, ką veiksime, bet ir šiandien labai žinojame, bet taip gavosi, kad visai neblogai gavosi. Tai va, draugai, iki.